Sveiki, istorijos mylėtojai. Aš Ernestas Kuskailis pristatau Jums laidą Istorinės atminties archeologija. Laidoje matysite išskirtinę ir niekur nepublikuotą, kartais šiurpią tyrimų medžiagą. Susipažinsime su archeologų darbu, aplankysime laisvės kovų vietas ir išgirsime ekspertų, tyrėjų ar įvykių liudininkų pasakojimus. Stengsimės atskleisti neįmintas laisvės kovų paslaptis, kartu su jumis leisimės į naujas paieškas ir bandysime surasti dar nežinomas laisvės kovų vietas. Šioje laidoje matysime. 1941 m. birželio 22 d. prasidėjus karui, Vermachtas įsiveržė į sovietų okupuotos Lietuvos teritoriją. Raudonai armijai chaotiškai traukiantis, Vermachtas greitai judėjo pirmin. Sovietinės represinės struktūros likvidavo lagerius, politinių kalinių laukė tragiška lemtis. Raudonoji armija skubotai įvykdė žudynės Rainiuose, Panevėžyje, Pravieniškėse. Masinės žudynės įvykdytos Červenėje, Baltarusijos teritorijoje. Iš 5000 Červenėje represuotų kalinių gyvų liko tik apie 200. Apie Červenę žudynės man dar sovietmečiu pasakojo senelė, kurios klasiokas išgyveno egzekuciją ir grįžo namo. 1941 m. birželio 26 d. į Pravieniškių lagerį atvyko raudonarmiečių būrys su šarvuočiu. Likusių gyvų kalinių liudijimų sušaudymo iniciatorius buvo karui prasidėjus iš lagerio išleistas leitenantas Kiseliovas. Jo kerštu galima paaiškinti prižiūrėtojų ir jų šeimų sušaudymą. Iš viso žudynių aukomis tapo apie 260 asmenų, tarp kurių 21 lagerio tarnautojas, 6 moteris ir 13 bei 16 metų mergaitės. Randuosiu Pravieniškėse, kuri pažymėta skaudžiais birželio mėnesio 26 dienos tragiškais įvykiais. Dalyvauju čia, kaip man atmintinoje vietoje, čia tarp daugelio nužudytų kalinių, tarnautojų, administracijos darbuotojų. Žuvo ir mano dėdė Kazimieras Bulota, dėdienė, pusseserė 6 metų ir dar dėdienė laukėsi kito kūdikėlio ateinančią į pasaulį. Mano tėvelis, tai brolis, aplankė kelis kartus brolį čia Pravieniškėse. Gavo informaciją, kad jisai bus paleistas, tai buvo tam tikra klaida, buvo skundas, kad reikėjo tą dalyką ištirti. Ir parvažiavęs tėvelis savo žmonai papasakoti mano mamytė, kad jau Kazimieras bus greitai paleistas. Po kiek laiko išgirdome tą tragiškus įvykius. Nuo Kauno iki Pravieniškių tada pasiekti buvo sunku. Tai reikėjo pakeliui kažkokį stabdyti, pravažiuoti retą transportą. Tėtė dasigavo iki Pravieniškių ir gavus tokią žinią, kad visą šeimą dėdės nužudė vokiečiai. Mums tai buvo visą laiką minima, kad tai yra vokiečių žudimo vieta. Ir tik tai atgavus Lietuvos nepriklausomybę, mes sužinojome šitą istoriją klastotės, kad tai buvo tuo metu Tarybinės sąjungos rusų kareivių saugojusių kalinius. Jie nepagailėjo ne tik tai, kad kalinių, gal bijodami, kad juos paleidus net humaniškai, man atrodo, reikėjo atidaryti visas kameras ir sakyti, jūs laisvi. Tai būtų tam tikras padėko ženklas, bet jie ir visą administraciją, virtuvės darbuotojus, kanceliarijos darbuotojus, kad neliktų liudininkų. Čia dar kelis kartus buvo tie liudininkai, kurie turėjo artimesnę jau tokią informaciją, jų giminės čia darbavosi, išlikę buvo iš tų giminių kai kurie šeimos nariai,
ir jie šiandieną jau yra kaip suaugę žmonės, kartais atvyksta, kartais galbūt dėl tam tikrų priežasčių ir čia nesusitinkame. Ta proga, kad mes čia nepamirštume tos vietos, Vytautas Morkevičius ėmėsi iniciatyvos pastatyti kryžių, atsiveždavo vizualinę parodą iš Pravieniškių tragedijos, pasodinome dekoratyvinį medelį, kuris jau užaugo į tokį didesnį. Ir džiugu, kad šiandieną jau matėsi jaunimo atvykusio. Mano šeimos istorija kaip ir nesusijusi su šių vietų žudynėmis. Tačiau yra viena gija, kad 41 metų birželio 26-ąją po Pravieniškių lagerio žudynių į mano prosenelių, į mano mamos senelių namus, stovėjusius visai čia pat už miško, buvo atnešta maža 3 metų mergytė. Atnešęs ją vyras pasakė, kad šią mergytę rado ant gulinčios, mirusios, nužudytos motinos kūno. Po 2 ir 3 savaičių į prosenelių namus atvažiavo tos mergytės artimieji. Kaip vėliau paaiškėjo, tai lageryje dirbusio buhalterio Budrio dukra. Čia kartu žuvo ir jo žmona Elena Budrienė, 16 metų dukra, bei jisai pats. Apie šios prisiminimus mama pasakojo 10 metų mergaitės lūpomis. Tai, ką girdėjo iš savo tėvų, iš kaimynų, miestelio gyventojų. Tai buvo karštas birželis. Karštas, nesenai prasidėję trėmimai, karas, aplinkui vykę mūšiai ir Pravieniškių kaimo žudynės. Sakau kaimo, nes žuvo ne tik kaliniai, žuvo prižiūrėtojai, žuvo darbuotojai ir jų šeimos nariai. Po trumpos pertraukėlės matysite. Vokiečiai spaudė matyti rimtai, tai Kaišiadorių kryptim bėgo greitai, metė viską beveik, ką turėjo. Ir netgi tyrinėdamas radau ir ginklų likučių, ir amunicijos pamestos, kastuvėliai, granatos. Sveikas Vytautai. Labas, Ernestai. Malonu, kad atvykai į laidą. Man taip pat. Tai norėsiu, kad pasidalintum savo žiniomis, kasgi nutiko tą 1941 metų birželio 26 Pravieniškėse. Taip, Ernestai. Na, kaip žinia, jau nacistinės Vokietijos kariuomenė įsiveržus yra į Sovietų Sąjungos teritoriją, tai į Lietuvą. Ir sovietinė vadovybė ir vietinio lygio, ir aukštesnio, ir taip pat Raudonoji armija skubotai, neorganizuotai traukėsi iš Lietuvos. Ir kaip žinome, NKVD organizuoja buvusių politinių ir ne tik kalinių, kurie buvo suimti per tą okupacijos laikotarpį, faktiškai ir iškeldinimą, ir netgi likvidavimą. Tas jų dokumentuose buvo įvardinta kaip likvidacija pagal 1 kategoriją, bet Pravieniškių atveju galbūt negalima, galima teoriškai būtų taip įvardinti, nes čia kalba būtų apie Rainius, gal labiau apie Rainius, apie Kauno kalėjimą. Pravieniškių atvejus įsiskiria tuo, kad tai buvo visiškai įvykdyta Raudonosios armijos karių, visiškai neprisidedant, matyt, NKVD saugumiečiam. Va, tai čia nebuvo NKVD kariuomenės, čia buvo Raudonosios armijos. Taip, ir ypatingai Arvydo
Vytauto Anušausko istoriko duomenys, tai buvo 11 armijos 5 divizija. Jos reiškia, grupuotė. Ir dar vienas dalykas išsiskiriantis, kad nuo kitų tų žiauriųjų įvykių, kad buvo pasistengta sunaikinti, tas nevykti tai iki galo, ne tik tai, kad kaliniai lagerio Pravieniškių, bet netgi ir prižiūrėtojai, tarnautojai ir absoliučiai visi. Bet kadangi tas matyt vyko labai skubotai ir galbūt mažai organizuotai, tai iš maždaug 450 kalinių ir matyt ir gal personalo, tai pavyko, kaip čia pavyko, toks žodis gal netinkamas, apie 250-260, reiškia, sušaudyti tiesiog žmonių. Dalis išgyveno, galbūt išsibėgiojo, tai... Čia bendras skaičius visų ir personalų, ir kalinių, kurie buvo sušaudyti. Dabar bijau pasakyti, nes matote, tyrimas nėra vis dėlto iki galo dar. Dabar šitas įvykis ištirtas, nors iškart po įvykio, įdomus dalykas, kai jau reiškia, Lietuva okupuoja faktiškai, jau Lietuvoje šeimininkauti pradeda nacistinė Vokietija, jos pareigūnai, kariuomenė, tai besikurianti Lietuvos policija užsiima tyrimą. Bet jie kartu su vokiečių administracija. Vokiečiai turbūt per daug nesikiša, aš kaip suprantu, jie tik tai šiek tiek, kiek gali, kiek sugeba panaudoja tą savo propagandą, kažkiek tai. Bet viską duomenys renka, protokoluoja, čia yra mūsų istorikų duomenys Jakubčionio ir to paties Anušausko, kad, reiškia, Lietuvių policija renka duomenys. Tai va, bet vis dėlto dar tų tokių baltųjų dėmių yra ir kaip žinome, tai įvykis vis dėlto išskirtinis. Irgi aišku žiaurus, nes buvo šaudoma, reiškia, iš kulkosvaidžių žmonės pagrindė ir dar užmėtomi paskui granatomis, tai paskubomis ir ne visi, aišku, žuvo ir sužeistų buvo ir visokių. Ir yra amžininkė. Tai ponia Danutė Šimkūnaitė Kepežinskienė, dabar jau šviesios atminties, pravieniškietė, vietinė gyventoja. Su ją yra bendravęs žurnalistas ir istorikas, galima įvardinti, Rimas Bružas. Ją yra pafilmavęs, daręs interviu, dar 2007 metų yra jo laida, dokumentinė Amžininkai. Tai jinai ten pasako įvykius, bet taip pat su ponia Danutė ir man tekė bendrauti, irgi padaryti interviu su duomenis. Tai jinai, kaip sakyti, buvo mergaitė tuo metu dar 10 metų, bet girdėjo visus šūvius, viską, nes visa Pravieniškietė. O vėliau matė ir kaip sakyti, ir uždengtus baltai, reiškia, ir tranšėjas iškastas žmonėm, tiem paskui ir perlaidojimus tos viską, nes dalis buvo ir rumšiškiečių žuvusių, tai buvo pasiimti žmonės, jinai žino, kad tiesiog rumšiškių kapinėse buvo 7 karstai net vienu metu, kas artimuosius pasiėmė. Na, ir jai dar dalia teko tokia irgi, jinai įsiminus visam gyvenimui, kadangi tragiškai buvo sušaudyti net ir Budrio šeima, jisai buvo buhalteris lagerio, darbuotojas personalo. Ir jo žmona, ir vyresnė jų dukra paauglė, 14 ar 16 metų, bet liko ant mamos tiesiog lavono gulėti, jų mažesnė dukra, 3 metukų likta ar 4. Ir ją paskui perdavė, kaip tai atvedė kaimynas pas Stančiauskus, pas šitos ponios Danutės senelius. Ir jinai tiesiog, kad 20 metų, bet truputėlį ją, kaip sako, padabodau, kol. Bet irgi jos likimas tragiškas, ta mergaitė irgi paskui reiškia, neišgyveno. Bet yra atminimui pasodintas ir bukas, medelis šitiem įvykiui Pravieniškėse, būtent Budrių šeimai. Ir dar yra amžininkė, taip pat viena iš Budrienės dukrų, ponia Jadvyga Jasevičienė. Dar tebegyvenanti, jau garbaus amžiaus, bet jinai nebuvo tuo metu Pravieniškėse, bet aišku, jos gyvenimą tai yra labai palietę. Esu pats susipažinęs šiek tiek su liudijimais ir yra paminėtas netgi karininkas, leitenantas Raudonosios armijos, kuris vadovavo šitam žudynėm, bet prieš tai jisai kalėjo Pravieniškių lagerį. Ir su jo dalyvavimu yra siejama būtent ir personalo šaudimas, ne tik tai kalinių likvidavimas tame lageryje. Tai čia gal buvo ir iš dalies kažkokia keršto akcija.
Tikrai nestai tikėtina, dėl to, kad iš tų skaičių paminėtų ten, sakykim, 450 žmonių, tai žinau, kad buvo tikrai fiksuota. Aišku, dalis kalinių buvo už finansinius nusižengimus, sakykime, gal nemokėjo ar mokesčių ten okupaciniai valdžiai, gal tai tokie, tai valdžiai nusikaltėliai mums, sakykime, tai okupacijos kaip irgi paliesti žmonės, gal kriminalinių galėjo būti vienas kitas, bet buvo 80 internuotų Lenkų ir apie 30 raudonarmiečių dar tuo metu. Nusižengusių kažkokiu tai raudonarmiečių, įsivaizduokit. Štai, tai tikrai, o pagal NKVD nurodymus buvo bent jau Rainiuose ar kitur, kai vyko, tai kas likviduojami turėjo būti, arba iškeldinami, arba likviduojami vietoj žmonės, jeigu pagal aplinkybės iškeldinant, sakykime, ne, pasikeičia aplinkybės. Kontrarevoliucijos priešai, pirmoji eilėje. Arba organizacijų nariai kažkokių, kurie veikia prieš sovietų valdžią. Pirmoji. Pravieniškėse matom, sunku pasakyti, ar gal neturiu duomenų, ar tokių labai buvo žmonių, gal koks vienas kitas, bet čia brutalumas buvo tas, kad visi iš eilės be jokių skrupulų buvo žudomi. Ir labai nerūšiavo. Bet kadangi, kaip sakau, buvo dar 30 raudonarmiečių ir tuo momentu, tai tikrai tikėtina, kad, žmonės yra žmonės ir kažkokie tai galėjo asmeniai dalykai suveikti, kad kažkoks, užgavimas buvęs kažkas, aš kalėjau, tu mane užgavai, dabar aš. Tai taip, kerštas, man tikrai galėjo būti. Tai nekeičia iš principo esmės įvykio, kad tai buvo įvykdytas žiaurus nusikaltimas žmoniškumui. Juolab pagal Kastyčio Antanaičio duomenis irgi žinias mano dar dėstytojo buvusio istoriko čia kauniečio, tai sakykime, vietiniai valdžiai, vietiniai vadovybė irgi buvo, nurodymai buvo, viskas labai vyko chaotiškai. Vokiečiai jau Lietuvos teritorija, netgi pagal ponios Danutės duomenis, kulkosvaidis jau stovėjo Pravieniškių prie geležinkelio, jau vokiečių. Tai reikėjo viską organizuoti labai staigiai. Vadinasi, pagal Kastytį Antanaitį net ir telefonų valdžia perduoda iš Maskvos nurodymus. Bet tik tai grubiai. Vietiniai sovietų valdžios atstovai, jie turėjo kažkokią tai net skubiai galėjo priimti sprendimus, kaip iniciatyvos, tai čia visai tikėtina ir kerštas. Tai ačiū Vytautai, kad pasidalinai. Malonu, Ernestai. Malonu už pakvietimą. Čia 41 metų birželio 26 vakare arba netgi 27 ryte, o gero buvo įsitvirtinę rusų sovietų kariai, Raudonosios armijos, ir vokiečiai juos puolė nuo Kauno krypties ir vijo Kaišiadorių kryptimi. Ir čia dar išlikę gana gilus apkasai. Labai ryškiai matome apkasai. Atliekant archeologinius tyrimus, čia buvo surinkta gana nemažai radinių. Tipiški radiniai, tai yra iššautos tūtelės, pamesti šoviniai, rankinės granatos, minosvaidžio minos. Visą tą gėrį kažkada suradęs reikėjo sunaikinti išminuotojams. Kiti nepavojingi radiniai papuolė į Kaišiadorių muziejų. Ir ta linija tęsiasi mišku. Mano manymu, čia gynėsi kuopos dydžio dalinys. Įstrigo vokiečių kulkosnigo pozicija, kuri būtų tiesiog saulės kryptimi nuo čia už 150 metrų. Kaip jisai manevrė keičia poziciją. Iššaudo maždaug 50 šovinių juostą, pakeičia kelis metrus, pasislenka į šoną, tada vėl iššaudo kitą dalį šovinių. Taip vengdamas aptikimo ir kad nebūtų greitai sunaikintas atsakomąja ugnim. Žinai, aš gal kažkurį čia apkasą tuoj pasimatuosiu, kad taip tiesiog matytųsi, kokio gylio jie dar yra išlikę. Neblogai visai, ne? Dabar galėčiau šitą apkasą gynyboje naudoti, tiesą sakant.
Gynybai pasiruošta gerai buvo. Tik tai jie jos net laikė ilgai. Vokiečiai spaudė matyti rimtai, tai Kaišiadorių kryptim bėgo greitai, metė viską beveik ką turėjo ir netgi tyrinėdamas radau ir ginklų likučių, ir amunicijos pamestos, kastuvėliai, granatos, kas tik tais nori, gertuvės durtuvai. Viskas tiesiog šleifu į Kaišiadorių pusę čia naismėtosi. Sovietų karių chaotišką bėgimą gerai iliustruoja išmėtytų karinės technikos ir amunicijos dalių likučiai prie pagrindinių kelių. Ir taip iki pat Kaišiadorių. Dalis jų matyt žuvo, dalis galimai išsisklaidė miške. Metė ginklus, slapstėsi. Ko gero nemažai pateko į nelaisvę. Šis Raudonosios armijos karo nusikaltimas niekada nebuvo užmirštas. Visuomenininkų iniciatyva, Pravieniškių tragedija, įamžinta netoli žudynių vietos, pastatant paminklinę kompoziciją. Kasmet, birželio 26 prie kryžiaus, renkasi žmonės paminėti šios skaudžios tragedijos. Tai buvo paskutinioji istorinės atminties archeologijos laida. Ačiū, kad buvote su mumis ir iki susitikimo kito sezono laidose.